Savaitgalį dvi dienas miesto baseine vyko 33-asis tarptautinis baidarių polo turnyras Alytaus Taurė 2023. Šiose tradicinėse varžybose dalyvavo Lenkijos, Čekijos, Danijos, Airijos ir Lietuvos komandos. Sportininkai rungtyniavo trijose amžiaus grupėse. Pirmoje divizijoje vyrai, antroje jauniai, trečioje vaikai iki 14 metų. Vaikų grupėje geriausiai sekėsi mažiesiems iš Lenkijos. Jie ir tapo turnyro nugalėtojais vaikų grupėje. Antrąją vietą iškovojo Alytaus SRC baidarininkai, treti liko jaunieji baidarininkai iš Airijos. Jaunių grupėje finale jungtinėje SRC Daugų komanda po permainingos kovos įveikė Lenkijos komandą rezultatu 4-3. Stipriausioje vyrų grupės finale Lietuvos baidarininkai stojo į kovą prieš Varšuvos Povišlio pirmąją komandą. Susitikime lytiškai atkakliai kovojo, tačiau po patirtos Karolio Latausko traumos puolimas susilpnėjo, o varžovai tuo pasinaudojo šventė pergalę rezultatu 5-1. Nugalėtojais tapo Varšuvos komanda, antroji vieta atiteko lytiškiams, o trečiąją vietą iškovojo Čekijos sportininkai. Rezultatyviausiu turnyro žaidėju tapo lytiškis Karolis Latauskas, pelnęs 19 įvarčių.